Sveiki, čia Aidas. Klausimas, ar aš auginu vynuoges lauke. Taip, auginu. Ir čia yra mano senasis vynuogynas. Šiek tiek atnaujintas, aišku, bet šiaip pagrinde senasis, vienas iš pirmųjų. Tai vat, pakalbėsim truputėlį šiandien apie vynuogių auginimą lauke. Tai reikia suprasti, kad yra įvairiausių vynuogių veislių. Vienos jos yra atsparios šalčiui, kitos ne. Vienos labiau, kitos mažiau, įvairus sunokimo laikas, saulės poreikis ir visa kita. Tai vat, jeigu augini tokias veislės kaip supaga, zilga, liepsna, širvinta, tai lauke nekyla jokių problemų didesnių. Tačiau jeigu norime užsiauginti veislių, kurios galima prisižiūrėti įvairius rusiškose, ukrainietiškose YouTube'ose, tai va čia jau atsiranda problemos ir truputėlį reikia atitinkamo darbo ir kitų dalykų, formavimo. Tai tie video nėra labai blogi, užsienietiški, labai viskas tvarkoj, bet netgi Lietuvoje auginimo sąlygos skirtingose rajonuose, regionuose, kraštuose yra skirtingos. Tai vat jau ką kalbėti apie Ukrainos, ypač pietus, kad ir Kijevo regioną. Tai vat tiek. Tai vadinasi, galima rasti informacijos visur, tik ją reikia automatiškai labai tvarkingai atsirinkti. Dabar kuo skiriasi auginimas pas mane šiltnamyje ir lauke, tai aš labai vieną pagrindinį akcentėlį pasakysiu, kad lauke pagrindinis dalykas tai yra turėti senos medienos atsargas didesnės. Kodėl? Labai paprasti pavyzdžiai. Praeitą savaitę praėjo šalnos. Visi pumpuriukai nušalę, negyvi. Aišku, yra ir išgyvenusių pumpuriukų, kurie atlaikė šalnas. Vienos vynuogės jas atlaikė geriau. Pavyzdžiui, šitą puikiai atlaikė. Jau pumpurai gražus, dideli. Tačiau yra tokių vynuogių, kur šalnos palėtė stipriau. Tai automatiškai, kur atsiranda problema su šitais dalykais. Va čia paliktas mano antrametis ūglis, iš kur visur turėjo būti pumpuriukai su vynuogėm. Jom pašalus šitiem pumpuram, va šitoj vietoj. Viskas. Mėgantis pumpurai gal ir yra, bet iš esmės jie jau atšoks prasčiau ir ne taip stipriai. O čia jaunesnė vynuogė, ar ne, irgi. Va čia atšoksta, čia jau pašalė yra. Tai va atšoksta. Ir pagrindinis vynuogės ataugimas po tokių šalnų, po pašalimų, yra iš mėgančių pumpurų. O jų turi automatiškai sena mediena daugiau. Tai jeigu pasižiūrėtume. Tai toks pagrindinis skirtumas yra auginimas šiltnamyje ir lauke. Šiltnamyje gali sau leisti daugiau antramečių rankovių, iš kurių išauga. Va čia labai matosi geras pavyzdėlis. Keli metai neturėjau tokios galimybės, o pavyzdžiui čia trimetė mediena, čia yra antrametė mediena, na ir čia jau bus šių metų net 4 pumpurai su vynuogėm greičiausiai. Jeigu dar nebus šalnų, nebenušals. Tai labai džiaugiuosi šito pumpurėliu, nes jis man leis nužeminti. Kai čia išaugs, šitas bus pumpurėlis paliktas kaip atsarginis, kaip pakaitinis, kad nebereikėtų aukščiau kelt. Lygiai tas pats yra ir čia. Trečiametė mediena.
antrametė mediena. Ir vat šiųmetiniai pumpurėliai. Ir vat iš miegančių pumpurų atšoksta. Va, tai čia labai puikiai. Šitas gal nelabai, kadangi iš apačios. Bet va, šitas pumpuras arba šitas labai tvarkingai eis kaip pakaitinis visai šitai šakai. Tai va, čia pernai pašalo kitaip. Tų pakaitinių nebuvo. Va, o šiais metais labai tvarkingai bus pakaitiniai. Dabar žiūrėkim čia. Tai vat, nupjauta mano mediena. Tai reiškia, čia prieš 3 metus buvo išleistas dar vienas, dvi tokios kaip rankovės, su tokios pat. Tai aš nedarau tų rankovių 2-mečių, stengiuosi jas turėti 3-metės. Na, šiuo atveju jau jos yra 4-metės, reiškia, čia šita mediena 4-metė, šita 3-metė, šita 2-metė. Tai vat, kas kiek metų jas atsinaujinam. Atnaujinu. Na, čia aukščiau suformuotas truputėlį. Irgi nepavyko nuleisti žemiau. Čia šitie gal per žemai yra suformuoti truputėlį. Bet vat tokie formavimai. Mišrūs įvairūs. Kaip sakiau, pagrindinis tikslas formuojant medieną. Tai yra vynogė formuojant. Tai yra va šitie antramečiai ūgliai, kurie pernai buvo 1-mečiai. Ir kad iš jų būtų galima duoti atsprogtų 1-mečiai daigai su žiedynais. Tai va tiek trumpai. Tai va kaip matot, tie formavimai įvairūs. Jos labai įtakoja įvairios šalnos, pašalimai. Šiais metais gegužės 11 paskutinė šalna. Dar neužmiršim, kad obelis nežydėjo, bent jau mūsų krašte. Vadinasi, gali būti dar šalnų, o šitie dalykai dar gali pakoreguoti daigų kiekį, pumpurų kiekį ir visą kitą. Tai va, jeigu dar kartą grįžtant prie genėjimo, tai va, šitas pavyzdys labai neblogas yra. Tai va, šiais metais čia bus 4 nauji daigeliai su vynuogėm. Tai va, arba iš apatinio, arba va, iš šitą augančio antramečio jau teks daryti. Va, čia labai neblogas variantas, irgi 3-metės ir va čia atsprogsta pumpurėlis. Tai va, tikriausiai jau reikės jam leisti augti, šitą šalinti ir jį naudoti kaip pakaitinį. Arba šitą kaip pakaitinį. Tai va, toks tikslas yra. Tai va, šiaip aš vynuogių žiemai nedengiu. Bent jau neapsikraunu savęs tokiu darbu. Filosofija gal ir neteisinga, bet mąstymas mano toks. Jeigu jau vynuogiai lauke netinka, reikia nešti ją į šiltnamį. Ir faktiškai iš pusės tokio medžio gali gauti 4-5 kartus kokybiškesnį ir geresnį derlių negu lauke. O. Dabar dar kartą dėl vynuogių perkrovimo. Ir kodėl labai svarbus yra žalios masės santykis su vynuogių kiekiu dydžiu. Tai man tas aktualu, nes aš šiltnamyje negaliu kaip lauke paleisti vynuogės augti bele kiek. Tai man tenka tenais riboti žaliąją masę, tai yra lapija. Tai visų pirma, pirmas dalykas, tai yra ankstyvesnis derlius. Antras dalykas, tai yra geresnės kokybės derlius būna. Na ir trečias, aišku,
vynmedžio sumedėjimas ir pasiruošimas žiemai. Tai vat 3 dalykai, kurie taisyklingai formuojant lapiją ir paliekant atitinkamą kiekį vynuogių, kekių, yra labai svarbus. Va. Na, španeliai, čia juos keisiu, mato, dar net neįtempti pas mane jie. Vienam gale dėti stambesni su įtempėjais, va, tokiais. Čia kadangi aš turiu tai nuo vaikų ir nuo kojų sudaužymą padariau apsaugėlės, o kitoj pusėje irgi yra įdėti. Tik jie, kadangi smulkesni, tai yra tvirtinti kampu truputėlį, irgi su atitvara. Ir aišku, įtempėjai, kiekvienos vėlos gale, įtempėjai. Žiemą, kadangi traukiasi vėla, jos atpalaiduoju, vasarą įtempiam. Šiais metais planuoju šitą renovuoti truputėlį, kadangi vynmedžiai jau pakankamai augus ir stiprus. Tai man reikia truputėlį kilstelt juos ir įtvirtinti papildomai. Vat bandysiu truputėlį juos pakelt aukščiau. Va tiek trumpai šiam kartui apie vynuogių auginimą. Norit kažką sužinoti daugiau? Subscribe, like, visi kiti nykščiai į viršų. Ir sėkmės auginant. Gero derliaus.